Taigi grįžtame į rungtynes po ilgosios pertraukos ir, kaip jau minėjau, rezultatas yra 49-45, kol kas laimi šeimininkai, Dzūkijos krepšininkai. Ir trumpai rezumuojant pirmąją rungtynį dalį, galima išskirti šiuos komponentus. Kol kas alitiškai geriau kovoja dėl atšokusių kamuolių, 16-10 jų naudai, rezultatyvus perdavimai yra šiek tiek geresnis žaidimo komponentas vilniečiams, jie jų yra atlikę 10, tuo tarpu Alitaus ekipo žaidėjai yra atidavę 8 rezultatyvius perdavimus. Klaidų skaičius yra gana panašus, 8-7 kabutėse laimi alitiškiai, o komandų taiklumas yra gana įdomu žaidimo komponentas, kadangi kol kas Dzūkijos krepšininkai žymiai geriau atakuoja nuo 3 taškų zonos negu svečiai iš Vilniaus. 45% taiklumas prieš 27, tačiau vilniečiai sėkmingai atakuoja mesdami 20, pataikydami 75% metimų, kuomet šeimininkai irgi gana taikliai atakuodami jų metą 58% taiklumų, baudų metimai 82, 66% kol kas yra taipogi šeimininkų naudo. Taigi šie komponentai kol kas ir įrodo, jog ta Dzūkijos krepšininkų persvara, kuri yra 4 taškai, yra neveltų jų rankose. Tačiau, kaip ir parodė pirmojo rungtynių pusė, rezultatas yra labai nepastovus dalykas. Komandos, kurios laimi, keitėsi ne vieną kartą. Ir visko dar gali būti šios dienos varžybose. Rezultatyviausi komandų žaidėjai. 13 taškų savo komandos gretose įmetęs Povilas Šakinis yra naudingiausias Dzūkijos komandos žaidėjas. Brainas Harrisonas, legionierius iš JAF, yra įmetęs 10 taškų, taipogi atidavęs ir 6 rezultatyvius perdavimus. O legionierius iš Lenkijos, Cezaris Tribanskis, aukštaūgis, yra pelnęs 7 taškus ir atkovojęs 3 kamuolius. Tai po truputį artėja šie krepšininkai prie savo taškų vidurkio. Ir dabar 2 taškus pelno vilniečiai, rezultatas švelnėja. Vilniečių gretose kol kas rezultatyviausias yra antrojo kėlinio žvaigždė Marius Pocikonis, liūto dalį taškų surinkęs per šį ketvirtį, krepšininkas iš viso jau yra pelnęs 11. O taipogi jam gerai talkina ir Giedrius Staniulis, įmetęs 8 taškus, bet kovojęs 2 kamuolius, o Janas Jurgo, šiandieną žaidžiantis pagirtinai, yra įmetęs 7 taškus. Dabar bitina su kamuoliu, perdamas Staniuliui. Pocikonis pagazina varžovą ir metimas iš vidutinio nuotolio. Įmeta dabar 2 taškį metimą Pocikonis, 13 taškas. Ir Pocikonis artėja prie savo pelnomų taškų vidurkio, kuris šį sezoną yra 15,9 taško. Taigi vos poro taškelių ir Pocikonis atliks tą savo darbą. Tačiau tikrai daugiau reikės šio krepšinio pastangų, nes alitiškai nesiruošė paleisti pergalės iš savo gniauštų. Šakinis lieka vos poro sekundžių iki atakos pabaigos, labai netaiklus metimas. Ir ištiksė atakai skirtas laikas. Dabar klaida bus įrašyta į Alitaus komandos sąskaitą, o Bitinas pradeda dar vieną vilniečio ataką. Jau yra sužaista 1 minutė šiame kilinėje. Ir ta agresyvi gynyba ne visuomet davė gerų vaisių vilniečiams, kadangi jau alitiškai metė žymiai daugiau baudų negu svečiai. Ir baudų metimo faktorius gali būti vienas iš svarbesnių žaidimo komponentų, kuris nulems nugalėtoje šios nuos varžybose. Harrisonas ieško, kam atiduoti kamuolį. Šakinis čia buvo atsidengęs, perdamas Kripkauskui, bandymas sužaisti su Tribanskiu, o Tribanskis labai lengvai dabar pelno 2 taškus, tai yra 9 šio krepšininko taškas. Irgi nelabai daug lieka šiam krepšininkui iki savo taškų vidurkio, kuris šį sezoną yra 13,6 taško. Bitinas bando sužaisti su Staniuliu, tačiau prasižengia dabar Harrisonas. Sustabdyta Bitino ir Staniulio ataka Harrisonui, tai yra antroji pražanga ir abiejose komandose beveik visi žaidėjai yra prasižengę daugiausiai po 2 kartus ir tik vienintelis Tomas Kripkauskas bei Staniulis su Pocikoniu yra prasižengę po 3 kartų. O dabar suklysta vilniečiai ir alitiškiai vėl galės grįžti į ataka, kol kas rezultatas nesikeičia, tie patys 4 taškai, kurie ir buvo po pirmosios rungtynių dalies. Harrisonas dabar ieško laisvų žaidėjų. Vėlgi Šakinis bando žaisti per priekinę liniją, tačiau perdamas Tribanskiui šis tik nepasiekė to adresato būtent Tribanskiui ir dabar komandos vėl turi grįžti į
kitą atako, o Bitinas vėl savo greitų metimų iš trijų taškų zonos bandė įmesti metimą ir šis tik jam tai pavyksta padaryti. Tai yra antrasis Roberto Bitino tritaškis šios dienos varžybose. Greitai ir staigiai bando atakuoti šiandieną šis žaidėjas ir kol kas iš trijų bandymų du buvo tikslus. Vėl grįžta į puolimą vilniečiai. Galimybė spurtuoti ir persverti rezultato savo naudai. Dabar Staniulis pavojingai žaidė ties galinę liniją, o Pociukonis smeigė dar vieną tritaškį į alitiškių komandą ir tai yra šeštasis iš eilės svečių taškas ir jau komanda skiria du taškai, tačiau šį kartą laimė svečiai. Tribanskis dabar pribėga padėti legionieriui Brianui Harrisonui, perdamas Skripkauskui, dabar Skripkauskas bando savo laimę nuo trijų taškų zonos. Kamuolį atkovoja Harrisonas ir staigiai pamuždamas jį perdavimą Šokiniui. O pastarasis dabar pelno du taškus iš pokrepšio ir rezultatas yra lyginamas. Staniulis ieško atsidengusio žaidėjo, Janus Jurgo atskuba į pagalbą. Pociukonis negali atsidengti, kol kas patikimai prieš jį gynasi Harrisonas per keletą šių minučių. Staniulis perdamas Bitinui, Bitinas vėl trys taškai ir kol kas tritaškai yra ta žaidimo komponentas, kuris leidžia įsiveržti į priekį vilniečių komanda. Jau tris iš eilės pataiko taiklius tolimus metimus akademijos žaidėjai ir vėl persvara didėja į jų naudą. Na, per pirmasis 20 minučių tritaškį buvo ginklas, kuriuo naudojasi šeimininkai. Dzūkijos krepšininkai pataikė 5 metimus iš 11. Vilniečiai po pirmosios rungtynių dalies buvo pataikę dviem tritaškiais mažiau, 3. Tačiau antroji žaidimo pusė diktuoja visiškai priešingą tritaškių metimo procentą. Ir dabar vilniečiai yra taiklesnė komanda nuo šio žaidimo komponento. Tribanskis bando veržtis prieš mažiau patyrusį Staniulį. Ir dabar savo persvarą bei savo masę išnaudoja Cezaris Tribanskis, pelnydamas du taškus prieš jaunąjį vilniečių priekinės linijos žaidėją. Dabar nieko nebelieka, kaip grįžti į gynybą alitiškiams. Ir dabar nesėkmingai sužaidžia Bitinas, bandymas perduoti kamuolį arčiau krepšio. Tačiau nesupranta Bitino nei vienas iš vilniečių žaidėjų ir kamuolys tiesiog lekia į užribį, pyksta ant savęs Bitinas. Ką padarys, reikia grįžti į gynybą. Skripkauskas vėl žaidžia ties jam patinkančią aikštelės vieta, perdamo Šokinį, vėl bandymas žaisti per Tribanskį. Pražanga, kuri bus įrašyta komandos naujokui iš Vilniaus Sakalų atėjusiam Evaldui Baniuliui. Na, šiandieną komandos naujokai abiejose ekipuose tiek minėtasis Baniulius, tiek Gytis Andrijauskas atvykęs iš Kazakstano klubo ir dabar įžengiantis į aikštelę. Kol kas šie žaidėjai nežibo šios dienos varžybose. Gytis Andrijauskas yra pelnęs 3 taškus Dzūkijos komandos gretose, o Evaldas Baniulis yra įmetęs 2 taškus bei atkovojęs 2 atšokusius kamuolius. Taigi kol kas debiutas Andrijauskui nėra toks, koks jis norėtų, o antrosios Baniulio rungtynės vilniečių gretose irgi nesiklosto pagal jo norimą scenarijų. Tribanskis atkovojo dar vieną eilinį kamuolį šį sezone. Bandymas sužaisti greitai, Remina su kamuoliu ties pražangos riba. Dabar žaidė akademijos krepšininkai. Andrijauskas bando parodyti, ką reiktų daryti šios atakos metu. Ir pražanga. Dabar prasižengė 17-asis numeris Remigijus Sugintas. Tai yra jau ketvirtoji šio krepšininko pražanga. Taigi Sugintas pavojingai artėja prie tokio scenarijaus, kuomet jam teks palikti aikštį dėl 5 pražangų limito. Tačiau treneris jau ruošia keitimą ir į aikštelę išeis 13-asis numeris Osvaldas Olisevičius. Remigijus žaidžia su Šokiniu. Šokinis atakuoja iš 2 taškų zonos, tačiau netaikliai tą daro komandos kapitonas. O Baniulis greitai persiūro aikštelę, tačiau jau drausmingai sugrįžta į gynybą alitiškiai. Šia Remenas bandė parodyti, jog neteisingai iš tvarėlę statė vienas iš vilniečių komandos žaidėjų, tačiau viskas toliau tęsiasi ir Staniulis dabar pelno 2 taškus. Tai yra 10-asis šio krepšininko taškas ir jaunasis vilniečių žaidėjas šiandieną rungtyniauja tikrai sėkmingai. O Staniulio vidurkis yra 13,1 taško per kiekvieną yra svaržybos, taigi sėkmingai artėja prie savo vidurkio. O mano minėtai Suginta dabar keičia Olisevičius.
kadangi sugintas pavojingai balansuoja ties iškritimo iš šių varžybų riba. Vienintelis žaidėjas turintis 4 pražangas šios dienos varžybose. Robertas Bitinas. Kaip jau minėjau, pirmojo rungtynių pusėje šis žaidėjas vos prieš savaitę pelnė 46 taškus rungtynėse prieš Vilniaus Olimpą. O dabar po vilniečių taškų per traukėlės prašo Mindaugas Jaruševičius, alitiškių treneris. Naminis. Natūralūs, tik aukščiausios kokybės pieno produktai. Rokiškio naminis, puoselėjantis tradicijas. Vitas, nemokamai. Kiek pasiskolinsi, tiek ir gražinsi. Nuo šiol galite skolintis ir spaudos kioskose. smskredit.lt. Pinigai reikiamų. Kokteilis iš mineralų. Sumaišytas per milijonus metų. Natūralus mineralinis vanduo Druskininkų Hermis. Taigi Dzūkijos trenerio paprašyta minutė dabar buvo labai reikalinga šeimininkams, kadangi rezultatas jau yra 5 taškai vilniečių naudai. Ir ta nesėkminga atkarpa lėmė būtent šią minutės pertraukėlę. Ir kalbant apie žaidėjus, kurie padėjo inicijuoti šį sėkmingą akademijos krepšininkų spurtą, verta paminėti Robertą Bitiną, kuris pataikė keletą 3 taškių šylės ir jau yra jis. Pelnės 11 taškų ir šauna į tą rezultatyviausią lyderių trejetą, išstumdamas Jano Jurgo. Dabar Staniulius bando įrodyti, jog kamuolys turėtų atitekti jiems, tačiau teisėjai nėra perkalbami ir pražanga įrašoma būtent ginčius inicijavusiam Giedriui Staniuliui. Brianas Harrisonas ieško laisvų žaidėjų, atsidengia čia Šakinis, kalbant apie alitiškių komandos žaidėjų pasirodymą per pirmasis 5 trečio kelnio minutės. Kol kas lyderiai išlieka tie patys, tik tai Tribanskis kol kas rungtynėjo žymiai naudingiau per keletą pirmųjų trečio kelnio minučių negu per pirmąją rungtynių dalį. Iš viso jau trečiame kelnė jis yra įmetęs 4 taškus ir dar pridėjęs vieną atšokusį į kamuolį. Atkovota jo, o dabar atkovoja drausmingai kamuolį alitiškiai ir komandos vėl turi pradėti naują ataką bei gynybos schemas, kas liečia vilniečio ekipo. Reminas veržys arčiau krepšio. Čia Tribansius atkovoja kamuolį ir nesunkiai pelno 2 taškus, dar 2 šio krepšininko taškai. Ir Tribanskis sėkmingai rungtyniauja savo komandos gretose. Tačiau rezultatas kol kas dar nėra šeimininkui naudai, tačiau jis yra jau išlygintas. Baniulis su kamuoliu. Bandymą žaisti 2 prieš 2 su Jurgo, tačiau čia kamuolį bando iškrapšyti Harrisonas ir vos tai jam nepavyksta, o čia ir pavyksta. Harrisonas dabar pelno 2 lengvus taškus iš po krepšio ir liku žaisti kiek mažiau negu 3 minutės iki trečiojo kelnio pabaigos. Dzūkija vėl įsiveržė į priekį. 2 taškai yra šios komandos pranašumas ir kol kas ta minutės pertraukėlė tikrai buvo savalaikė ir veikė. Dzūkijos krepšininkų žaidimą, Andrijauskas pradeda greitą ataką su Šakiniu, Šakinis čia iš po krepšio atakuoja ir 2 Šakinio taškai. 17 Šakinio taškas ir dabar nesėkminga vilniečio atkarpa, 9 iš eilės praleisti taškai vos per keletą minučių, o treneris Jaruševičius iš šeimininkų komandai leis šviežio kraujo aikštelę išleisdamas 10 numerį Giedrių Kurtinaitį ir 11 numerį Vaitiekų. Toliau nesėkmingai rungtyniauja akademijos krepšininkai per pastarąsias keletą minučių. Harrisonas dabar nesuprato nei pats savęs, nei jo suprato kiti vilniečių žaidėjai. O dabar Vilniaus krepšinio akademijos treneris Kručkauskas prašo minutės pertraukėlės ir komandos palieka aikštelę esant rezultatui 64-60. Taigi iki trečiojo kelnio pabaigos lieka kiek daugiau negu 2 minutės. Ir tos pastarosios keletą minučių tikrai buvo sėkmingos alitiškiams. Dabar daug pilos matytum duos savo auklėtiniams Gintaras Kručkauskas. Treneris tikrai nėra patenkintas, ką demonstruoja jo komandos žaidėjai. Per keletą atakų sugebėjo taip pabloginti savo padėtį. Na, tai visų pirmų lėmė pagerėjusi alitišių gynybą.
keletas perimtų kamuolių, keletas greitų atakų ir rezultatas taigi iššoktelėjo šeimininkui naudai. Ir tritaškiai metimai, kurie iš pradžių veikė akademijos krepšininkus, dabar nėra tas ginklas, kuriuo jie sėkmingai gali naudotis, kurį laiką jau nebepataiko nuo šio žaidimo komponento svečiai iš Vilniaus. Kol kas komandų panašumas, komandų taiklumas nuo šio žaidimo komponento yra gana panašus. 40% taiklumo demonstruoja Lietiškiai ir 35,2% taiklumu nuo tritaškio metimo linijos atakuoja svečiai akademijos krepšininkai. Janas Jurgon dabar su Tomu Rakausku pradeda dar vieną svečių ataką. Kol kas vilniečiai yra prasižengę keturis kartus, o šeimininkai tą yra padarę vos keletą kartų. Taigi pražangų problema yra opesnė vilniečiams ir jeigu jie bandys agresyviau gintis, gali būti, kad baudos metimai baus juos šeimininkai Dzūkijos žaidėjai. Dabar du taškus pelno Janas Jurgo, devintas iš jo krepšininko taškas. Ir skirtumas švelnėja iki dviejų taškų. Harrisonas dabar bando rasti atsidengusių žaidėjų. Dabar Vaitiekus pakeitė Cezarį Tribanskį, taigi šis žaidėjas turės kompensuoti sėkmingą Tribanskio žaidimą ir legionieriaus iš Lenkijos nebuvimą aikštėje. Harrisonas pasirenka atakuoti iš dviejų taškų zonos. Netaiklus šio krepšininko bandymas atakuoti iš toli, tai yra vienas iš retesnių legionieriaus iš JAV bandymų mesti tritaškį metimą, o dabar Janas Jurgo priverčia prasižengti tą patį Briano Harrisono, taigi per pastarąsias keletą atakų stebime šių krepšininkų žaidimus abiejose aikštelės pusėse. Taigi Janas Jurgo bandys atakuoti nuo baudų metimo linijos ir šį sezoną Janas Jurgo, kaip jau ir minėjau pirmoje rungtynių dalyje, labai netaikliai atakuoja nuo baudų metimo linijos. 9 kartus šį sezoną atakavęs nuo šio žaidimo komponento, Janas Jurgo yra patakęs tik tai vieną metimą, o čia 10 bauda, kuri irgi prisideda prie tų kitų netaiklių baudų metimo bandymų pataikyti baudas. Antroji bauda yra taiklesnė, taigi vėl tik tai vos gerėja šio krepšinko pataikymas nuo baudų metimo linijos. Brainas Harrisonas bando žaisti su Gyčiu Andrijausku, čia atsidengia Vaitiekus. Kurtinaitis kol kas nedemonstruojantis to savo taiklios rankelės, kuris tikrai ją turi ir šiandieną Kurtinaitis nėra pelnęs ne vieno taško, tik tai atkovojęs vieną kamuolį. O dabar nesėkmingai žaidžia Vaitiekus su Kurtinaičiu, iki atakos pabaigos buvo likusios vos keletą sekundžių ir Kurtinaitis išmetė tikrai desperatišką metimą, o dabar Arvidas Gidra pelno 3 taškus ir komandos vėl skiria 2 taškai, tačiau šį kartą įsiveržė į priekį akademijos krepšininkai. Taigi dinamiškas kelinys, jeigu po pirmosios rungtynių dalies 4 taškais į priekis buvo įsiveržę Dzūkijos krepšininkai, dabar jau savo žaidimo kontrolę rodo ir vilniečiai. Sužingsniuo dabar Povilas Šakinis, galimybė vilniečiams toliau padidinti pranašumą ir tai bus viena iš paskutinių trečio kėlinio atakų, kadangi iki šio ketvirčio pabaigos lieka apie 15 sekundžių. Rakauskas dabar laiko savo kamuolį rankose, nėra kur skubėti, reikia mušti laiką, kad neliktų ir kitai komandai. Dabar Rakauskas bandymas atakuoti iš po krepšio, tačiau Alvydas Vaidiegus labai jau lengvai pučia šio krepšininko bandymą įmesti taškus ir lieka 6,2 sekundės. Bando atsidengti Baniulis, metimas atsilošus, netaiku šio krepšininko bandymas ir dabar Šakinis su kamuoliu, perdamas Andrijauskui, lieka 1 sekundė ir Andrijauskas atakuoja iš 3 taškų zonos, tačiau nepataiko šis krepšininkas. Ir po trečio ketvirčio rezultatas yra 66-64, laimi svečiai iš Vilniaus. Naminis. Natūralūs, tik aukščiausios kokybės pieno produktai. Rokiškio naminis, puoselėjantis tradicijas. Vitas nemokamai. Kiek pasiskolinsi, tiek ir gražinsi. Nuo šiol galite skolintis ir spaudos kioskose. smskredit.lt. Pinigai reikiamai. Kokteilis iš mineralų. Sumaišytas per milijonus metų. Natūralus mineralinis vanduo Druskininkų Hermis.
Taigi komandos pamažu grįžta į aikštelę, baigėsi trys kelniai ir po jų dabar laimi Vilniečių ekipa turinti dviejų taškų pranašumą. Jeigu po pirmosios rungtynių dalies keturių taškų persvarą galėjo džiaugtis Dzūkijos krepšininkai, viskas pasikeitė per trečią rungtynių ketvirtį, kuomet Vilniečiai jį laimėjo 21-15 ir tai leido jiems būtent dabar diktuoti sąlygas šios nuos varžybose. Kad ir nedaug, kad ir dviem taškais, tačiau Vilniečiai dabar yra geresnėje situacijoje. Ir Dzūkijos krepšininkai yra priversti vytis. Na, kas lėmė tą persvarą, kurią dabar turi akademijos žaidėjai, tai aišku, tas yra taiklumas nuo trijų taškų zonos, kadangi per pirmosius du kėlinius tik tris tritaškius pataikė Vilniečiai, vien per trečią jų sugebėjo įsūdyti keturis. Ir šis žaidimo komponentas padėjo įsiveržti į priekį, o dabar pagaliau prabyla ir Giedrius Kurtinaitis, taiklę rankelę turinti žaidėjas, pelno savo pirmąjį taiklų tritaškį. Ir po šio Giedrius Kurtinaičio tritaškio rezultatas tampa vėl naudingas Dzūkijos komandai. 67-66 dabar kamuolį bendromis pastangomis atkovoja Dzūkijos žaidėjai. Atšokęs kamuolys protokole bus įrašytas Cezariui Tribanskiui, dar vienas eilinis šio krepšininko atkovotas kamuolys. O čia dar vienas Dzūkijos bandymas atakuoti nuo tritaškų zonos. Ir Mindaugas Reminas atakuoja taikliai, taigi du šilės taiklus tritaškiai. Tau kol kas komandos bando šias trukinės laimėti tritaškiais metimais. Jeigu viename kelinėje krenta vienai komandai, iš karto kitame krenta kitai. Ir taip jau visas varžybas. Dabar Arvidas Gidra bando pratesti tritaškių konkursą nacionalinėje krepšinio lygoje šį sekmadienį. O čia labai gražiai sulošė Alitaus komandos žaidėjai ir po užmesto perdumo Cezariui Tribanskiui belieka tik pašokti ir dėjimu vainikuoti ataką. Taigi 8 iš eilės Dzūkijos komandos taškai ir dabar rezultatas yra 72-66. Ketvirtoji pražanga yra Brianui Harrisonui žaidėjui, kuris praleidžia po 35 minutės kiekvienose rungtynėse ir pavojingai artėja prie tos ribos, kuomet gali tekti atsisėsti visam laikui šiandieną atsarginių žaidėjų suolelio legionierių iš JAV. Tačiau treneris Mindaugas Jaruševičius dar laiko Harrisoną ant parketo, nes jo paslaugų tikrai labai reikia jo komandai, ypač kai dabar šį rungtynių stadiją kvepia spurtų, kuris yra labai sėkmingas Alitaus krepšininkams. Dabar Baniulis atšokęs atakuoja iš vidutinio nuotolio. Dar vienas šio krepšininko taškas ir šiandieną Baniulis yra pelnęs 4 taškus. Reminas, dar vienas šio krepšininko bandymas ir 5 iš eilės Remino taškas, kuris didina persvarą iki tų pačių 5 taškų. 14 dabar taško pelno Mindaugas Reminas, sėkmingai rungtyniavo šiandieną šis žaidėjas, kurio vidurkis kiekvienose varžybose yra kiek daugiau negu po 13 taškų. Rakauskas dabar užsižaidžia ties galinę liniją, perdamas Gidrai, kad išvengti gaisro, o čia Baniulis. Imasi iniciatyvos šis krepšininkas, ketvirtasis iš eilės Baniulio taškas ir 6 jau rungtynių protokole. Ir Baniulis žaidžia gerai tuomet, kai labiausiai reikia jo komandai. Ir svečius ir šeimininkus dabar skiria 4 taškai, o dabar jau ir 6. Povilas Šakinis. Vienas įspūdingiausių šių varžybų epizodų, prasiveržęs pro galinę liniją, dabar nesulaukia jokio gynybinio pasipriešinimo ir deda laisvas kamuolį atsidurdamas tiesiai po krepšiu. Taigi po šios efektingos atakos komandos skiria mano minėti 6 taškai, o dabar 3 sekundžių taisyklė yra baudžiama Vilniečio ekipa, pažįsta šis žaidimo komponentas ir dabar Vilniečiai nuleidę galvas turi grįžti į gynybas. Taigi labai efektingos keletą pastarųjų ketvirtojo kelio minučių ir komandos sužaidusios šiame kelnėje jau yra kiek daugiau negu 3 minutės. Šakinis. Perdamas Harrisonui. Harrisonas vėl Šakiniui ir Šakinis dabar imas iniciatyvos, atakuoja iš tritaškų zonos, nepataiko. O čia kamuolį atkovoja Skripkauskas. Priverčia prasižengti akademijos žaidėją ir pražanga yra įvežta Evaldui Baniuliui žaidėjui, kuris bandė inicijuoti tą
akademijos komandos spurtą. O Harrisoną jau keičia. Andrijauskas keitimas, kurio labai reikėjo ir kuris yra labai savalaikis, kadangi Legionierius už jav yra prasižengęs 4 kartus. Andrijauskas galės kiek pagerinti savo statistiką. Ir šiandien Andrijauskas yra pelnęs tik 3 taškus. Aišku, negeriausias debiutas. O čia Skripkauskas pelno pirmąjį tašką šiame kelnyje. Jis įrašo dar vieną taškelį ir Skripkauskas jau yra įmetęs 9 taškus, galimybę pelnyti ir 10-ąjį. Ir šią galimybę pasinaudojo Tomas Skripkauskas. Ir komandas vėl skiria 8 taškai. Dzūkija šovė į priekį nuo pat pirmųjų minučių ir net neleidžia vilniečiams pagalvoti apie persvarą, kurią jie turėjo po 3 ketvirčių. Pociukonis antrojo kelnio X-faktorių žaidėjas, kuris padėjo išsiveržti į priekį akademijos ekipai keletą minučių antrajame kelnyje. Ir dabar puikiai sužaidžia Pociukonis su Staniuliu ir po pastarojo 2 taškų skirtumas vėl šiek tiek sumažėja. O Pociukonis šiose varžybose yra atlikęs jau 3 rezultatyvius perdavimus kartu su dar 3 komandos draugais. Jis yra atlikęs tos pačius 3 perdavimus ir 3 perdavimus dar yra atlikęs Rakauskas, Baniulis bei Staniulis. Taigi netgi priekinės linijos žaidėjai sėkmingai dalina rezultatyvius perdavimus akademijos komandos gretose. O čia dar viena pražanga Arvidui Gydrai, tai yra 3-oji šio žaidėjo asmeninė pražanga. Dabar bando atsidengti Alitiškiai. Tiksi laikas, kuomet galima laikyti kamuolį už šonės linijos, tačiau spėja įsimesti kamuolį. Reminas, dar vienas bandymas sužaidžius su Tribanskiu ir Tribanskis 4. kėlinyje tiesiog drebina krepšinio konstrukciją triuškinančiais dėjimais. Kartu su šokiniu šie žaidėjai demonstruoja tikrai efektingas atakas, o dabar Gydra vos nesuklysta. Šokinis labai pavojingai kėsinosi į kamuolį ir vos jo buvo neperėmęs. Dabar vilniečiai galės pradėti dar vieną ataką, nes kamuolio perimti nepavyksta visgi Alitiškiams. Ir vėlgi komanda skiria 8 taškai. Labai efektingas kilnys, gražios atakos, ypatingai Alitiškių gretose, 3 dėjimai ir aikštelė grįžta Robertas Bitinas, kuris keičia Tomo Rakauską. Bitinas 3. kilnyje porą taiklių 3-taškių metimų nubaudė šeimininkus ir po tų metimų vilniečiai galėjo įsiveržti į priekį. Baniulis dar vienas bandymas atakuoti iš 2 taškų zonos. Taikliai šiandien atakuoja nuo šio žaidimo komponento ir dar 2 taškai metant atšokus ir rezultatas švelnėja, bet išlieka vėl ta pati Alitiškių persvara. Niekaip nesugeba pralaužti Alitiškių komandos gynybos vilniečiai ir niekaip nepavyksta sumažinti dar labiau skirtumo. Dabar Tribanskis, dar 2 šio žaidėjo taškai, jau 19-asis Tribansko taškas. Puikias rungtynės žaidžia šiandieną Legionierius iš Lenkijos, yra vienas geriausių šio sezono rungtynių Tribanskiui, jau 19 taškų ir 7 atkovoti kamuoliai. Žaidėjas, kuris finiškai pelno po 13 taškų, šiandieną tikrai jau smarkiai šovės virš savo vidurkį, o dabar Tribanskis dar ir dėjim, dar ir blokuotų metimų yra apdovanojo Arvidą Gydrą ir Gydrai tiesiog reikia grįžti į gynybą. O dabar kamuolį perėmo Pociukonis. Bandymas atakuoti iš 2 taškų zonos, vos kamuolio nepraranda, tačiau atakos pabaigoje Pociukonis subalansuoja savo žaidimą ir sugeba pelnyti 2 taškus. Taigi po vienos klaidos vienoje aikštelės pusėje keičia kitą klaidą kitoje aikštelės pusėje. Reminas, jį dabar net prasižengdamas stato Marius Pociukonis, viso žaidėjo epizodai. O dabar minutės pertraukėlės prašo vilniečių treneris Gintaras Kručkauskas, matydamas, kad ne viskas einasi iš pypkės šiame kelinėje. Naminis. Natūralūs, tik aukščiausios kokybės pieno produktai. Rokiškio naminis, puoselėjantis tradicijas. Vitas, nemokamai. Tiek pasiskolinsi, tiek ir gražinsi. Nuo šiol galite skolintis ir spaudos kioskose. smscredit.lt. Pinigai reikiamų. Kokteilis iš mineralų. Sumaišytas per milijonus metų. Natūralus mineralinis vanduo Druskininkų Hermis.
Taigi tuoj baigsis Gintaro Kručkausko paprašyta minutės pertraukėlė. Pertraukėlė, kurios metu Kručkauskas bandė sutvarkyti savo komandos žaidimą, kadangi ketvirtasis kelinys klos tikrai ne pagal Kručkausko norimo scenarijų. 18-10 šį kelinį laimė šeimininkai Dzūkijos krepšininkai. Ir kas lėmė, kad komandos dabar skiria 6 taškai, ogi sėkmingo kova dėl atšokusių kamuolių ir sėkmingi šeimininkų skaičiai 27-16. O nors dar po pirmosios rungtynių dalies šie skaičiai buvo žymiai artimesni ir vos kelių kamuolių persvarą turėjo alitiškiai. Tačiau daugiau negu 10 kamuolių persvarą dabar gali džiaugti šeimininkai ir tie pakartoti metimai po netaiklių šeimininkų bandymų leidžia dabar išsiveršti į priekį, o Tomas Griptauskas atakuoja taikliai iš 3 taškų zonos. Taigi dar vienas ginklas, kuriuo ketvirtajame kelinėje labai sėkmingai naudojasi Dzūkijos žaidėjai, yra 3 taškai metimai. Po Skripkausko 3 taškio komanda skiria rekordinę 9 taškų persvarą. Tačiau čia pat Evaldas Baniulis baudžia tokiu pat ginklu šeimininkus ir po Baniulio 3 taškio vėl grįžta 6 taškų persvarą į šeimininkų rankas. Baniulis šiame kelinėje labai naudingai žaidžia savo komandos gretose. Iš viso Baniulis yra pelnęs 11 taškų, kuomet po 3 kelinių Baniulis buvo įmetęs tik keletą taškų. Taigi Baniulis įmasi lyderio vaidmens, kuomet labiausiai reikia jo komandai. O čia pats Sukonis perduoda kamuolį Gydrai. Gydra atakuoja iš 3 taškų zonos ir netaiklį tą daro Gydra. Cezario Tribanskos rankos yra kamuolys, dar prašo pražangos Lenkas. Tačiau teisėjas tiesiog nereaguoja į tokius Cezario Tribansko prašymus ir komandos turi grįžti į naują ataką. Remenas ieško sidengusių žaidėjų. Pernas po krepšį būsiam Tribanskio. Tribanskis įprastiniu epizodu šiame kelnyje baudžia varžovus dviem taškais ir komandos skiria jau 11 taškų. O Tribanskio sąskaito yra 21 taškas ir 7 atkovoti kamuoliai. Bitinas dabar žaidė ties klaidos ribą, perdamas Baniuliui, o Baniulis ir toliau sėkmingai tempia savo komandą į priekį. Tiksliau, sėkmingai įsirašo taškus į protokolą, nors komandas dar skiria 8 taškai ir lieka žaisti kiek daugiau negu 22 minutės ir 20 sekundžių. Reminas šį kartą nepavyksta iškart sužaisti su Tribanskiu. Nebuvo vietoje ir laiku pastatyta užtvarėlė. Vos kamuolį atsikovojo dzūkiškiai, tačiau viskas baigėsi tuo, kad tie patys šeimininkai dabar prasižengė. Ir pražanga antroji yra įrašoma Giedriui Kurtinaičiui. Keičiasi žaidėjai šeimininkų gretose ir į aikštelę grįžta Povilas Šakinis, vienas iš naudingiausių savo komandos žaidėjų, bei Brianas Harrisonas, kuris turi 4 asmeninės pražangas. Ir dėl šio pražangų skaičiaus jis dabar keletą akimirkų sėdėjo nuo sarginių žaidėjų solelio. Aišku, Jaruševičius ilgai versis be Harrisono tikrai negali. Ir tik tai sėkmingas jo auklėninių žaidimas dabar lėmė, kad Harrisonas galėjo palsėti kiek daugiau ir kiek ilgiau negu įprasta per šias varžybas. Tribanskiui dabar įrašoma 3 pražanga. Kol kas priekinės linijos žaidėjų iškritimo pavojaus į Ruševičius auklėtinams tikrai nėra, bet po šios pražangos Dėtinas dabar gauna teisę atakuoti nuo baudų metimo linijos ir pirmoji šio žaidėjo mesta bauda yra taikliai ir Bitinas šį sezoną atakuoja 77,8% taiklumu ir antroji bauda nėra taikliai ir Dzūkijos krepšininkai gauna teisę surengti dar vieną ataką. Iki kelino pabaigos lieka 2 minutės ir 2 sekundės. Harrisonas grįžęs į aikštelę, pradeda dar vieną savo komandos ataką. Tribanskis irgi lieka aikštėje, žaidėjas šiame kelnyje renkantis liūto dalį taškų ir neduoda Jaruševičius jam palsėti. Aišku, reikia Tribanskio taiklių metimų, kad nesumažėtų tą turimą persvarą, o čia Harrisonas nusprendžia atakuoti iš 3 taškų metimo linijos. Tačiau netaiklus yra legionieriaus iš jav bandymas, o Tomas Kripkausis atkovoja 4. kamuolį šios nuos varžybose ir alitiškiai toliau gali sėkmingai deginti rungtynių švieslentėje einantį laiką. Iki varžybų pabaigos lieka 1 minutė ir 20 sekundžių. Harrisonas žaidžia su Skripkausku. Skripkauskas atakuoja iš 3 taškų zonos. Netaikliai tą daro Skripkauskas.
Tačiau netaiklų jo metimą kompensuoja Arvido Gydros pražanga prieš Povilą Šakinį. Tai yra ketvirtoji komandinė pražanga, baudų metimai dar nebus metami. Ir Harrisonas pradės dar vieną savo komandos ataką. Taigi, kuo toliau laikas bėga, tuo labiau prastėja Poperiai svečiams iš Vilniaus. Reminas toliau sėkmingai degina sekundės švieslentėje ir niekur neskuba žaidėjas. Po keletos akimirkų jau ir pražangomis teks stabdyti šeimininkus Dzūkijos krepšininkus. Būtent dabar tą daro Evaldas Baniulis, matydamas, kad neskuba dabar rengti atakos Reminas. Reikia stabdyti laiką, kad nebūtų deginamos sekundės, kad galėtų ir Vilniečiai pagaliau surengti savo ataką ir pelnyti taškus. Nebėra kur dėtis dabar svečiams akademijos krepšininkams. O Reminas galės dabar pabandyti sudėti visus taškus ant į, mesdamas nuo baudų metimo linijos. Ir bandys padidinti savo komandos persvarą iki 19 taškų ir bandys pelnyti 19 į tašką. Taigi Reminas žaidžia tikrai sėkmingas rungtynes. Jau 4 taškais viršė savo vidurkį. Čia pat ir 5 taškas, kuris padeda žaisti virš vidurkio. O reikalai ir toliau gerėja alitiškiams. Sunerimęs į aikštelę žiūri Kručkauskas. Gręsta dar vieną nesėkmę žaidžiant išvykoje. O dabar Kručkauskas prašo minutės pertraukėlės, bandydamas surikiuoti savo komandos žaidimą paskutiniai minutai ketvirtajame kelinėje. Naminis. Natūralūs, tik aukščiausios kokybės pieno produktai. Rokiškio Naminis, puoselėjantis tradicijas. Vitas, nemokamai. Kiek pasiskolinsi, tiek ir gražinsi. Nuo šiol galite skolintis ir spaudos kioskose. smskredit.lt. Pinigai reikiamai. Kokteilis iš mineralų. Sumaišytas per milijonus metų. Natūralus mineralinis vanduo Druskininkų Hermis. Gintaras Kručkauskas, matydamas, kad reikalai yra labai komplikuoti šios dienos varžybose, išnaudojo ir paskutinėje savo minutės pertraukėlę. Mindaugas Jaruševičius savo sąskaitoje dar turi 2 pertraukėlės, tačiau galimas daiktas, kad jų net ir neišnaudos strategas šeimininkų gretose, kadangi komandas jau skiria 9 taškai, o iki rungtynių pabaigos lieka kiek daugiau negu 1 minutė. Dabar bando greitai taškus pelnyti Vilniečiai. Dabar 17-asis numeris Sugintas bandė atakuoti netoli iš pokrepšio, tačiau buvo prasižengta prieš šį žaidėją, dabar rungtynių laikas stovi, ne pats blogiausias variantas Vilniečio ekipai. Ir tas pats Sugintas dabar bandys pelnyti 2 taškus baudų, nuo baudų metimo linijos. Ir Sugintas šį sezoną nėra pats prasčiausias baudų metikas ir jis tą bandys įrodyti atakuodamas nuo šio žaidimo komponento. Tačiau mano kalbas paneikė pats Remigijus Sugintas, pramesdamas pirmąją baudą. Labai dabar taškų reikia akademijos krepšininkams, tačiau Sugintas kol kas neleidžia bent šyptelti komandos treneriui Kručkauskui, kadangi pirmoji bauda buvo netikliai, tačiau bent jau antroji pasiekė savo tikslą. Ir dabar matyti akademijos krepšininkai bandys greitai prasižengti, tačiau renkasi geriau kietesnę gynybą be pražangos ir laikas toliau sėkmingai dega šeimininkui naudai, lieka kiek mažiau negu 45 sekundės iki rungtynių pabaigos, 8 taškai skiria komandas. Na, kol kas nesuprantami sprendimai yra Vilniečių gretose. Komandai tikrai vertėtų prasižengti, norint dar kažką nuveikti šios naus varžybose, tačiau pražanga seka tik dabar ir Brianas Harrisonas stos prie baudų metimo linijos. Ir šiandieną Harrisonas yra dažnas svečias prie šio žaidimo komponento. Šiandieną jau metė 6 baudas ir įmetęs 5 kartus. Taigi labai nedaug šansų, kad legionierius prames bent vieną baudą. Ta, jis patvirtina įmesdamas pirmąją, taigi Suginto pelnyta viena bauda dabar yra nubraukiama, kadangi tą patį padaro ir Harrisonas. Galimybė padidinti persvarą iki 10 taškų. Ir šią galimybę pasinaudoja Harrisonas.
Dabar bitiniui vertėtų greičiau planuoti savo komandos polimą. Staniulio užtvara. Bitinas bando pats verštis po krepšiu ir dabar nepelno tiesa dviejų taškų su pražanga, tačiau gaus galimybę stoti prie baudų metimo linijos ir Bitinas labai dabar daug pražangų tiek vienoje, tiek kitoje aikštelės pusėje, žinoma, suprantama. Kai lieka tiek nedaug laiko ir kai yra toks rezultatas, reikia kelbėtis kaip išmanai. Bitinas taipogi taikliai atakuojantis šiandieną nuo šio žaidimo komponento. Kol kas yra metęs tik keletą kartų, o dabar Bitinas antrą kartą atakuoja nuo šio žaidimo komponento ir dar vienas taškas šio krepšininko sąskaitoje. Alitiškai pradeda naują ataką. Neranda atakos tęsinio ir Povilas Šakinis pagaliau priima kamuolį. Na, kol kas aiškėjo, jog šias rungtynės laimės alitiškiai, kadangi vilniečiai jau net nebeprasižengė. Komanda skiria 9 taškai ir Rėminas tiesiog laiko kamuolį savo rankose. Taip, tai jau tikrai yra viskas. Lieka vos 7 sekundės. Galimybė Rėminui dar padidinti rezultatą. Čia įslystelį perdama Šakiniui. Ir Šakinis nepelno taškų, tačiau rungtynės baigėsi. Ir rungtynės baigėsi rezultatu 94-85. Pergalę švenčia Alitaus Dzūkijos krepšininkai. Taigi su jumis rungtynės stebėjęs komentatorius Rytis atsisveikino. Taigi kitų smagių nacionalinės krepšinio lygos susitikimų. Gero vakaro. Naminis. Natūralūs, tik aukščiausios kokybės pieno produktai. Rokiškio naminis, puoselėjantis tradicijas. Vitas, nemokamai. Kiek pasiskolinsi, tiek ir gražinsi. Nuo šiol galite skolintis ir spaudos kioskose. smskredit.lt. Pinigai reikiamai. Kokteilis iš mineralų. Sumaišytas per milijonus metų. Natūralus mineralinis vanduo Druskininkų Hermis.